po 2 metų karo labai aiškiai suprantu, kad žmonės visiškai nepriima jokios informacijos, kuri jiems nepatinka, kuri juos išveda iš komforto zonos, kuri suteikia kažkokį nesaugumo jausmą ar neramybės. Jiems kur kas geriau yra sėdėti prisivalgius optimizmo tablečių ir tikėtis, kad viskas bus gerai. Nu, viskas kažkaip susitvarkys. Atrodo, kad plečiasi tie konflikto židinių vis daugiau. Robertai, mes einam link to trečio pasaulinio karo ar ne? Tavo akimis? Aišku, bet šitame kare aiškiai vyksta lūžis, po kurio sulūš viskas. Ir pirmas lūžis, kuris jau ruošiasi atsitikti, tai yra Amerikos atsiskyrimas nuo Europos. Jeigu pažiūrėtume į paskutinius 100 Europos metų, Europa yra beviltiška. Jinai neturi nei valios, nei galios, jinai paskutinį kartą kariavo stipriai pirmame pasaulinėme kare ir po to visą laiką bijojo kariauti. Gerai, bet tu vedi prie ko, kad vakarų civilizacija žlugs? Kad vakarų civilizacija neišvengs šito karo. Aš nežinau, ko baigsis šitas karas, bet šitas bandymas jo išvengti yra neįmanomas. Putinui nebūtinai reikia pradėti karą su NATO. Putinui reikia užpulti, pavyzdžiui, Baltijos šalis, pasiimti jas ir sakyti, žiūrėkit, bet dabar mes galėtumėm gal ir susitarti. Ir yra daug šansų, kad vakarų Europa nieko nedarys. Ar mumis apgins valdžia, ar jie neišvažiuos, ar jie neišskris, kai prasidės karas. Nė vienas neatsistoja ir nepasako. Žiūrėkit, aš pasiliksiu, kaip Zelenskis, ir mes ginsimės kartu. Sveiki, TV3 LT žiūrovai. Kaip sakė vienas prancūzų istorikas neseniai, atrodo, kad pasaulis yra ant išprotėjimo ribos ir einame link to, kad trečiasis pasaulinis karas jau tikrai šalia mūsų. Tad kaip iš tikrųjų pasauliui sekasi susitvarkyti su krize ir kur link eina Lietuva ir kur link eina karas Ukrainoje, apie tai šiandien šnekame su žmogumi, kuris yra ne vieną profesiją išbandęs, tačiau pagaliau sugrįžo prie istorijos, tai yra Robertas Petrauskas. Labas, Robertai. Sveikas, Artūrai. Turiu iš karto prisipažinti žiūrovams. Robertas, mano buvęs bendradarbis, jeigu ne draugas, tai bent jau tikrai geras pažįstamas. Tai, Robertai, kreipsiuosi tave tu. Gerai, kalbėsime apie tai, prie ko tu grįžai pagaliau, ar ne, nes kad visiems būtų aišku, tu esi baigęs istoriją ir pat pradžių nedirbai, ar ne, istoriko darbo. Ir tik tai grįžai prie istorijos po turbūt 14 metų. Reikia gyvenime išbandyti daug dalykų, išsiaiškinti, ko tu nenori daryti, kad žinotum, kas tau patinka. Pavyzdžiui, išsiaiškinau, kad nenori dirbti televizijai ir tada pradėjau ieškoti kažką kitko. Bet to kodėl prie istorijos grįžai? Atrodo, ar ne, nu, užmirštas dalykas buvo, bet kas, gal buvo kažkoks išorinis veiksnys paskatinęs? Na, aš manau, kad kiekvienas mūsų turim kokią nors dievo dovaną ir gyvenimo tikslas yra ją išsiaiškinti, pajusti, pastebėti, o ją išsiaiškinus, jie dalintis dėl to, kad tada atsiranda kažkokia prasmė, dėl ko tu esi šitoje žemėje. Tai aš užtrukau pusę gyvenimo, bet aš netgi televizijoje dirbdamas, darydamas sporto žinias, rašiau pirmą savo knygą. Buvo puikus grafikas dėl to, kad reikėjo eiti sporto žinias vieną savaitę, kitą neiti. Ir be to aš dar tą savaitę, kai eidavau į televiziją, aš tarp pirmųjų žinių ir vakaro žinių, aš dar turėdavau laiko, nes ten per tą tarpą nieko daug nenutinka, aš rašydavau. Kiek aš atsimenu, nes aš irgi dirbau ar ne kartu su tavim sporto redakcijai, pačioj pradžioje, tu visą laiką buvai panirėjęs į knygas, bet tu jas versdavai pradžioje, ar ne, tik po to pradėjai rašyti. Aš skaičiau, ne, aš skaičiau, daug skaičiau ir galvojau, kad reikia kažkaip pamėginti susisteminti tai, kas po to susideda į lentynas. Aš esu, sakyčiau, net ne istorikas, manęs tas turbūt istorikų akademinė bendruomenė gal ir nelaiko už labai rimtą čia tokį istoriką. Aš esu toksai, sakyčiau, taip istorijų pasakotojas, tarpininkas tarp žmonių ir dalykų. O kai prasidėjo šitas karas, tai žinai, mano paskutinė knyga, aš sakyčiau, Poltava yra nuotykinis toks daiktas apie senai buvusius laikus, tada net galvojau, kam čia gali būti įdomu prieš 300 metų gyvenę žmonės, bet aš norėjau papasakoti, kad tie žmonės buvo panašus į mus, kad jų impulsai, jų norai, jų veiksmai yra labai susišaukinti su tuo, ką mes turim dabar. Norėjau nupiešti, kad Europa prieš 300 metų atrodė ne taip jau išskirtingai į tą Europą, kuri yra dabar. Nu ir aš tenais kūriau tokią nuotykių dramą, kurie yra veikėjai, karaliai, ambicijos, intrigos, meilė. Karas visą laiką yra toksai išryškinantis labai daug ką dalykas, bet kai prasidėjo tikras karas, man tai ta istorija nebetrodo nuotykis. Ir dabar aš kažkaip grįžtu prie to, kad reikia pamėginti ją suprasti. Norint kažką suprasti, kas vyksta ir kas vyks, reikia ją suprasti. Vat kai tu sakai, kad
ar žmonė neišprotės ir vėl atsidurs kokiam nors trečiame pasaulinėme kare. Man atrodo, kad žmonė išprotėjo sugalvojusi, kad jinai išaugo karų marškinius ir kad visi žmonės, kurie kariavo iki tol, jie buvo nu, kažkokie neišaugę, paaugliški, tokie naivus. Visą tai žmonija praėjo ir dabar jau pasiekė tokį lygį, kuriame visų tų nesąmonių nebedarys. Apie tai netrukus pašnekėsim. Dar vienas paskutinis klausimas apie tave. Tai yra, tu parašėjai 3 knygas apie antrą pasaulinį karą, vieną knygą ar ne Poltavą apie tai, kas buvo ženkliai anksčiau. Dar mes knygų sulauksam iš tavęs, ar tu jau dabar viską save atidavėjai Substack kanalui, kuriame ar ne tu ir leidai istorijos ciklus, tiek audio pavidalu, tiek kartais ir parašai apie tai? Aš sustabdžiau apie antrą pasaulinį karą, nes tai vėlgi yra istorija, kurią reikia suprasti iš naujo. Mes turėtume suprasti, kad šitas Rusijos ambicijų karas yra antrojo pasaulinio karo tęsinys. Ir kai mes skaitome vadovėlyje, kad ten kažkaip tas karas buvo pergalingai laimėtas, tai yra ne visai taip dėl to, kad jeigu jis būtų kažkaip kitaip susiklostęs, dabar mes turėtumėm kitokią situaciją. Todėl apie galingą raudonąją armiją ir pasiaukojantį jos indėlį antrajame pasaulinėme kare aš dabar visiškai nenoriu rašyti. Nes ten atsitiko Nyčės šitą metaforą, kai tu žiūri į bedugnę, va taip ilgai žiūri į bedugnę, staiga bedugnė pradeda žiūrėti į tave, žinai, ir tu pats patampi, tu žiūri į pabaisą ir tu pats patampi tą pabaisą, tasme, ir kovotojai su nacizmu patys patampa nacijais. Tai šitą aš irgi atidėjau, o kai prasidėjo šitas karas, tai man toksai buvo užėjęs beprasmybės jausmas, gal jį jautė ir daugiau žmonių, manau. Ir per metus laiko aš tiesiog sėdėjau ir kažkaip stebėjau, kaip viskas vyksta. Rauginau, kaip raugintus kopūstus, visą tą, kas aplinkui vyksta, savo žinias sintetinau su istorija, lyginau su savo pajutimais, kaip visą tai atrodo, važiavau į Ukrainą. Aš sugalvojau padaryti kažkokį tokį ciklą, kuriame lyg veidrodyje atsispindėtų praeitis ir dabartis. Ir tai, kad viskas turi kažkokį cikliškumą, viskas turi tokį kažkokį gamtos ritmą. Aš po 2 metų karo labai aiškiai suprantu, kad žmonės visiškai nepriima jokios informacijos, kuri jiems nepatinka, kuri juos išveda iš komforto zonos, kuris suteikia kažkokį nesaugumo jausmą ar neramybės. Jiems kur kas geriau yra sėdėti prisivalgius optimizmo tablečių. Ir tikėtis, kad viskas bus gerai. Nu, viskas kažkaip susitvarkys. Čia yra dabartinė Europa. Čia yra realiai dabartinė Europa. Bet aš negalėdama žmonėms pasakyti, nu, ir ne, gal ir neturėdamas tokio nei autoriteto, nei pranašiškų, kaip sakant, garantijų, kad viskas nesusitvarkys, aš bandau pasakyti, kaip vykdavo prieš tai. Ir tada sukūriau ciklą apie karą ir mus. Karas apie ciklą ir mus sukūrė kažkokią auditoriją, kuriems pasirodė tai įdomu. Ir dabar aš tengiuosi daryti tokius tas keliones po istoriją, tik tai tas, kurios yra prasmingos ir kurios kažkaip susišaukia. Ir kai pradedi galvoti, tai susišaukia bet kas. Net apie Liudviką aš ten dariau, tai tu jame gali pamatyti labai daug to, kas buvo ten kokiam nors dabartinėme ten Putino kare. Ir tu tai gali pamatyti kiekvienoje civilizacijoje, kiekvienoje epochoje, kiekviename laikmetyje, dėl to, kad sako, kad nu, man jau tas pradeda nervuoti, tas, kad istorija kartojasi. Istorija nebūtinai kartojasi, bet žmonės kartojasi. Nes žmonių prigimtis yra ta pati. Jie nori pripažinimo, jie nori laimėti, jie nori rodyti, jie nori pavokti, jie nori atsikeršyti, jie nori valgyti, jie nori sekso, jie nori moterų, jeigu jį yra vyrai ten ir taip toliau ir taip toliau. Taip pasime, žmonės nesikeičia. Tokie žmonės kaip mes. Mes arogantiškai žiūrime į žmonės gyvenusius prieš tai, mums atrodo, kad prieš ten kokius nors 1000 metų gyvenę žmonės, jie kažkaip jautė tokius akmens amžiaus, tokius pojūčius, jų jausmai buvo tokie, nu, tokie, ne tokie subtilūs kaip mūsų, kad jie visiškai kitaip žiūrėjo į pasaulį, tasme, kad jie neturėjo to tokio išsilavinimo, išsimokslinimo ir mūsų apriepties tokios, ne, mes žiūrime juos iš aukšto, bet iš tikrųjų šitas arogantiškas žvilgsnis, jisai neturi nieko bendro su realybė. Gerai, tai pradėkime 33 minutės ir dabar mes pradėsime ir kalbėsime apie tai, kad, na, ką mes matome per paskutinius 2 metus, ar ne, kad tų konfliktų atrodo vis daugėja.
pasaulyje. Turėjome tik tai Rusijos karą su Ukraina, atsirado Izraelio karas su Gaza, dabar turime ar ne sprendimą, turės priimti amerikiečiai, kaip ir pasakė, kad priėmė, ne va, tai kažkaip atsakys į tai, kai, kaip hučiai ar ne atakuoja, arba iš Jordano atakuoja amerikiečius, atrodo, kad plečiasi tie konflikto židinių vis daugiau. Robertai, mes einam link to trečio pasaulinio karo ar ne? Aišku. Aišku. To, kad... Yra panašumų su, pavyzdžiui, su antru ar su pirmu pasauliniu karu? Nu, tarkim, su antru pasauliniu karu. Įsivaizduokim, kad dabar, pavyzdžiui, ten kokia nors, pavyzdžiui, ten, tarkim, Ukraina, gal bus ne pats geriausias palyginimas. Ukraina, pavyzdžiui, yra Ispanija. Ispanija vyksta pilietinis karas. Ane, tausme, ir, arba bent jau Putinas galvoja, kad čia yra jų vidinis reikalas. Ane. Putinas kariauja, jam padeda Šiaurės Korėja, jam padeda Iranas, jam padeda bet kas, kas šiaip nėra natūralūs jo sąjungininkai, bet kurie yra prieš dabartinę pasaulio tvarką. Tie, kurie yra už dabartinę pasaulio tvarką, dalyjasi į dvi dalis, ir čia yra labai svarbus momentas. Mes visą laiką kalbam apie vakarus kaip apie kažkokį vieną daiktą, kad Amerika, Europa yra viena bendra euroatlantinė civilizacija, bet šitame kare aiškiai vyksta lūžis, po kurio sulūš viskas. Ir pirmas lūžis, kuris jau ruošiasi atsitikti, tai yra Amerikos atsiskyrimas nuo Europos. Ir kai, jeigu tai pažiūrėtumėm į Europos istoriją, ne, tasme, tai bet, jeigu pažiūrėtumėm į paskutinius 100 Europos metų, Europa yra beviltiška. Jinai neturi nei valios, nei galios, jinai paskutinį kartą kariavo stipriai pirmajame pasaulinėme kare ir po to visą laiką bijojo kariauti. Antrajame pasaulinėme kare jinai bijojo iki pat paskutinės akimirkos, jinai nesikišo nei į Ispaniją, nei į Čekoslovakiją, nei į Lenkiją, nei į Austriją, jinai darė viską, kad tik tai kaip nors išvengti karo. Jinai norėjo išvengti to karo, bet kokią kainą. Jinai viskas baigėsi tuo, kad Hitleris su Stalinu pasidalino viską, ką galėjo, ir galiausiai vis tiek reikėjo kariauti, ir tas metu Europa buvo užimta ir ją išgelbėjo Amerika. Ją išgelbėjo Amerika. Po šito antro pasaulinio karo, jeigu santykis pasikeitė ir jeigu ne Amerika, neaišku, kaip būtų buvęs su Europa, neaišku, kaip būtų buvęs su vakarų Vokietija ir taip toliau. Ir visą laiką buvusi šaltojo karo metu po Amerikos skėčių, po brandolinių skėčių, po Amerikos gynybos šarvais, Europa išmoko gyventi tokį dvilypišką gyvenimą, kuriame už nieką nereikia mokėti, kuriame tau nieko nereikia daryti, kuriame Amerika viskom pasirūpins. Ir šiaip ta Amerika tai tokia su savo tais didžio valstybiškumu ir su savo tokiam kažkokiam imperialistinim ambicijom yra niekinga palyginus su nuostabe, kultūringa, tokia visiškai kito lygio Europa. Europa yra Amerikos atžvilgių ne tik nedėkinga, bet ir arogantiška. Ir jinai labai keistai žiūri į Trumpą, į pirmąjį Amerikos prezidentą, kuris sako, o mes visai neturim čia tasme, ginti tos Europos. Buvo pasipiktinimas, ar ne, kai Trumpas padaužė kumščių, kad jūs mokėkit daugiau. Ir Trumpas yra, nu, tokia, kaip čia pasakyti, ne vienareikšmiška asmenybė, bet šitoje vietoje jis yra teisus. Jisai sako, žiūrėkit, jeigu jūs, Amerika šaltajame pasaulinėme kare, šaltajame kare realiai kariavo su sovietais. Ji investavo ten į žvaigždžių karus, jinai darė kažkokius garbės sprendimus, kurie yra labai brangus, ji negailėjo pinigų, jinai negailėjo, tasme, jinai buvo tokioje moralės pusėje, kurioje yra dievas, kurioje yra vertybės, kurioje yra laisvė, kažkoks rinkinys, kuris yra svarbus. Visą tą laiką Europa statė dujotiekius Rusijai, kad galėtų gauti šios dujas, kad galėtų gauti naftą, jinai prekiavo su jais. Ir po to atsitiko toksai kažkoks stebuklas. Tarybų sąjungos subirėjo. Tasme, pasaulis buvo pasidalinęs į dvi dalis ir Tarybų sąjungos subirėjo. Kai jinai subirėjo, tai atsitiko tarsi be įsikišimo, be karo, be kraujo, be didelio konflikto. O ne, amerikonai negalėjo patikėti. Jie paskui akimirkas sakė, gal čia kažkaip sutvarkom taip, kad vis tiek būtų kažkas. Jie negalėjo patikėti, bet amerikiečiai bent jau, tapsime, jie buvo priešstatoje. O Europa pagalvojo, žiūrėkit, mes nieko nedarėm, mums nieko nereikėjo daryti. Mūsų pusėje buvo tiesiog tiesa. Ir tie nesubirėjo. Ir jie patikėjo, kad
visą laiką bus toksai Gorbačiovas, su kuriuo galima susitarti. Kad visi yra tokie kaip mes, visi siekia naudos. Todėl, pavyzdžiui, Europa iki pat paskutinės akimirkos tikėjo, kad Putinas nepuls Ukrainos. Kodėl nepuls? Nu, blema, neapsimoka, nu, tu viską turi, semi milijonais pinigus, kam tau, ko ten bereikia, ne, tau neapsimoka. Jie galvoja, kad visos civilizacijos yra tokios kaip jie. Ir to užtenka. Kad nauda yra pagrindinis tikslas, kurio visi siekia. Ir būtent dėl to prekyba tarpusavę mūsų priklausomybės turėtų mumis visus suvienyti. Bet vakariečių pasimetimas šitai vietoj, vakariečiai, pavyzdžiui, nesupranta, kam reikia kariauti. Mes jau labai gerai gyvenam. Sankcijom galim kitus suvaldyti. Bet vakariečiai... Toks mąstymas buvo. Nu, beviltiškas tas mąstymas. Tasme, pinigai, va čia, žiūrėk, kodėl Europa, neturinti galios ir valios kariauti, norėdama to karo išvengti, nesugeba net neprekiauti su potencialiu savo priešu. Dėl to, kad vienintelė jos idėja, dėl kurios jinai yra gyva, yra ekonominė nauda ir gerovė. Tosme, juk realiai rusai negalėtų turėti daugybės dalykų, netgi tų raketų, kuriams reikia čipų ir visokiausios įrangos. Bet jie viską gauna dėl to, kad Europa negali neprikiauti. Čia, žinai, Lenino frazė legendinė yra, kad tie kapitalistai yra tokie beviltiški, kad jie, žinai, mums parduos virvę, su kuria mes juos pakarsim, ir jie mums parduos tą virvę. Jeigu mes pasakysim, kad mes ir to pakarsim, jie negalės susilaikyti. Čia yra toks beviltiškas trumparegiškumas, bet Europa turi savo toje trumpalaikėje atmintyje tokį įsivaizdavimą, kad jinai viską gali pasiekti nieko nedarydama. Tosme, jinai, nu, jau laviruoja taip 100 metų. Tu kodėl negalim laviruoti toliau? Tosme, mums čia daug kas pranašavo, kad čia bus blogai. Pabaigiu mintį, labai ilgai čia užsitysiu tokiai panoramai, bet klausimas buvo, kodėl gali kilti trečias pasaulinis karas. Mes turėtume įsivaizduoti pasaulį kaip piramidę, kurioje žmonės gyvena gerai ir vadovauja, ir kurioje gyvena prastai ir kurie nėra patenkinti savo padėtimi. Tai vakarietis nenori karo dėl to, kad jis yra piramidės viršuje, jis yra ten po Amerikos skėčio, ne, Amerika irgi nenori keisti dėl to, kad jinai valdo prekybą, sąsiauris, doleris yra pagrindinė pasaulinė valiuta ir visa kita. Nenori keisti tie, kurie yra viršuje. Tada toje piramidėje, aišku, yra tų, kurių silpnų valstybių, kurios įtakos nedaro. Yra tokių šakalų, kurie stengiasi prisijungti prie tų, kurie kažką ten galėtų pasiekti. Ir yra grupė valstybių, kurioms norisi pakeisti esamą tvarką. Toje pusėje yra Rusija, toje pusėje yra islamo visas pasaulis, kuriam vadovauja Iranas, kuris finansuoja ten, nežinau, visus ir Hučius, ir Hezbollah, ir Hamas, ir taip toliau. Tasme, Iranas nėra Rusijos draugas, nei kultūriškai, nei kažkaip istoriškai. Jie duoda jiems dronų ir šitų visų karo įrenginių prieš Ukrainą, dėl to, kad jų visų tikslas yra nuversti Amerikos tvarką. Jų visų tikslas yra pastatyti Europą į kampą ir kad daugiau jinai nebevadovautų, kad jie galėtų vadovauti. Ir jie yra dabar visi vieningi. Ir jie, nu, nesustos dėl to, kad jie pajuto, jog Amerika yra silpnesnė negu įsivaizdavom. Jog Europa yra absoliučiai beviltiška. Jinai neturi, nu, dabar jinai neturi net ne tik tai valios pasikeisti, bet net jeigu staiga atsitiktų kažkoks toks stebuklas, ir Europa sakytų, praregėtų, nors tai nėra įmanoma. Tiesiog fiziologiškai, gamtiškai, nežinau, tai nėra įmanoma. Bet jeigu taip atsitiktų, paaiškėtų, kad Europa net norėdama neturi dabar resursų. Nebeturi karių, kurie pasiruošę būtų žūti, kurie kariauti. Dabartinis, kada Didžiosios Britanijos laivynas buvęs galingiausias, dabar pripažino, kad į hučius jie negali šaudyti, nes jie neturi tokių raketų, kurios gali šaudyti į sausumos taikinius. Tokių kol kas turi tik amerikiečiai, bet jų yra nedaug tų raketų turinčių irgi. Tai yra vienas pavyzdžių. Čia žinau, kad tu gali daug šnekėti. Čia smulkmenas, bet jeigu tu klausys mano kanale, aš ten tokį turiu begalybės veidrodį, tai jame mes ten truputėlį kalbėjom apie islamo civilizaciją, kuri patampa kiečiausia pasaulyje, užvaldžiusi kelią tarp Viduržemio jūros į Kiniją. Ir šilko kelią. Tai yra Sueco kanalas, tada neegzistuojantis, bet jis vis tiek buvo praeinamas, ne, raudonoji jūra, šilko kelias, tas, kas valdo šituos kelius, tas valdo pusę pasaulio prekybos, tas yra turtingėjantis žymiai didesnių greičių ir tas įgyja potencialą būti pasaulio lyderiu. Tuo pasaulio lyderiu yra Amerika ir Europa. Nuo pirmo pasaulinio karo jie sukarpė tą islamo pasaulį taip, kaip jiems reikėjo. Pasidalino įtakos zonas, pasidalino naftos telkinius ten ir visa kita.
dabar jie nori padaryti atgal. Ir dar prieš kokį 20 metų tai atrodė neįmanoma dėl to, kad vakarai tiesiog yra technologiškai stipresni, galingesni ir visa kita. Bet dabar iš visų pusių kyla gaisras ir tu supranti, kad nu, neužmėtis raketų. Gerai, bet tu vedi prie ko, kad vakarų civilizacija žlugs? Kad vakarų civilizacija neišvengs šito karo. Aš nežinau, ko baigsis šitas karas, bet šitas bandymas jo išvengti yra neįmanomas. Ir vakarų civilizacija yra žymiai prastesnėje padėtyje dėl to, kad ciklas yra toksai. Yra iškilimas, suklestėjimas, jis įvyksta tada, kai tu gyveni pasipriešinimo būsinui. Mano, pavyzdžiui, visas ciklas istorinis galvoje vis laika yra toks. Net jeigu mes galvotumėm, pavyzdžiui, apie Lietuvos valstybę. Nėra mūsų protėviai, kurie gyvena tose žemėse, kuriuose dabar yra baltai, ne mes, kur gyvenam. Nėra jokios valstybės, kol neatsiranda spaudimų. Neatsiranda kryžiuočių, kurie spaudžia, kurie nori tave kažkaip tai nugalėti, priversti, supakuoti ten ir visa kita. Atsiranda pasipriešinimas ir tose pasipriešinimo sandurose tarp civilizacijų, tarp valstybių, tarp imperijų išlieka tik tai tie, kurie yra stipriausi. Tai yra sunkumai, priešas bendras mūsų užgrūdina ir priverčia gyventi iš gyvenimo tokiame būsenoje. Ir iš gyvenimo būsenoje mes esame atsparesni, mes esame galingesni, mes padarome žymiai daugiau dalykų. Europa, nu nežinau, atrado naują pasaulį net beieškodamai, o ne? Jis sukūrė hegemoniją, bet po to ateina laikas, kada tu patampi visko turintis, kada tu nebenori kariauti, tu nori draugauti, tu nori mėgautis gerovę. Žinai, yra toks kultūrinis žemėlapis, nepersiminsiu, kaip vadinasi, bet jis nuostabus yra. Jame, reiškia, kultūros skirstosi pagal dvi ašis. Viena yra pagal tradicinės, netradicinės vertybės. Čia daug maž aišku, ne, vieni yra tradiciški, kiti yra šiuolaikiški, vakarietiški, ten demokratiški ir kokie tokie, bet kita ašis joje yra išgyvenimo būsena ir kaip ten palauk, dabar galvoju, saviraiška, ne? Reiškia, mes gyvename jau nebe pirmą kartą, gal trečią. Nu, po antro pasaulinio karo mūsų tėvai šiek tiek gyveno sunkiau, bet karo nematė. Mes karo nematė. Mūsų vaikai iš vis neįsivaizduoja, kas tai yra, ne? Mes gyvename pasaulyje, kuriame nėra kalbos apie išgyvenimą, kuriame vienintelis klausimas yra, kaip čia gyventi geriau, kaip čia gyventi patogiau, kaip čia gyventi turtingiau, kaip čia gyventi komfortiškiau. Viskas tai yra suprantama. Ir tai vakariečiai laiko savo pranašumu. Jie sako, kad čia jie visi mum pavydi. Galbūt ir pavydi, gal jie ten turi ir nuoskaudų ir visa kita. Bet yra vienas labai svarbus dalykas. Tie, kurie 90% pasaulio žmonių negyveno tokioje būsenoje kaip mes. 90%. O tie, kurie gyvena ant fronto linijos, tarkim, tarp islamo ir krikščionybės, kuri pasak Huntingtono yra pati pavojingiausia. Ten Rusija yra šalis, kurioje mes nenorėtume gyventi. Ne? Tavsime, nu, baisu būtų. Tavsime. Bet jie laiko mumis priešais ir jie gyvena ant išlikimo ribos. Ir jie yra barbarai, kurie yra atsparesni, kurie yra stipresni. Ir kurie yra galingesni. Ir kodėl barbarai visada laimi? Kodėl kiekviena imperija buvo nugalėta barbaro? Juk imperijos yra turinčios technologijas, jos turinčios pinigus, turinčios turtus, turinčios sistemą, turinčios teisę ir visa kita. Paskutina, barbaras, tu jam paduodi dokumentą, sakai, čia žiūrėk, vat yra parašyta, čia mūsų siena ten tavo. Jis sako, aš skaityti nemoku. Ir nusuka tau galvą. Ir tu nieko jam negali padaryti, nes tu esi dėl ko, pavyzdžiui, žmonių neįmanoma įtikinti, va, pas tave, pavyzdžiui, prieš tai kalbėjo buvęs kariuomenės vadas, ne? Kariuomenės vadas sako, nu, ne taip turėtų būti. Net, nu, man, sako, yra toks jausmas, kad čia ta Lietuva kažkaip tai nelabai ruošiasi karui, arba ne taip ruošiasi, kaip reikėtų, kad atrodytų, kad tas ruošimasis yra tikras. Kažkas galbūt išgirsta jį, bet tai yra mažuma. Kiti galvoja, nu jis gal turbūt pavydi, kad jis dabar nėra kariuomenės vadas, ten žinai, gal jis tai ten nežino valstybės paslapčių, gal jis ten truputėlį toks keistų yra pažiūrų. Žmonės atsisako tikėti tuo, ko jiems nesinori tikėti, bet pats svarbiausias motyvas yra tas, kad jie nebeturi savisaugos instinktų. Žmonės, kurie gyvena pasaulyje, kuriame jiems nereikia galvoti apie išgyvenimo. Nereikia galvoti apie tai, kaip čia viskas gali pasikeisti arba nepasikeisti. Jie to ir negali galvoti. Ir jie negalės to niekada galvoti tol,
kol karas iš tikrųjų nesitiks. Gerai, bet mes civilizacijos kaita, kada vakarai nebus stipriausi ir valdantis pasaulio, tai yra realu, ar ne? Ir link to mes einam. Taip, absoliučiai. Tasme, tai vakarai ir nebėra stipriausi. Tasme, bet mes dar taip galvojam, ar ne? Kol kas dar mes vakariečiai taip galvojam. Tai mums Europai, tai, mums kaip europiečiams reikia susirūpinti dėl to, kad kai, kol Amerika yra, tol dar yra kažkoks tavasme, skydas, kuris mumis saugo. Tai vienas dalykas, kad net jeigu viskas būtų super labai gerai, karui įsiplieskus keliose zonose, įsivaizduoju, kad ten karas vidurio rytuose, karas kur nors Taivane, ne, Kinija įsijungia, karas Ukrainoje, viskas, tu turi jau tris frontus, bet jau Amerika viena niekaip negalėtų mūsų patemti. Bet aš manau, kad Amerika, ko laukia mūsų rytų kaimynai, kad Amerika tiesiog pasitrauktų. Tiesiog pasitrauktų iš Europos ir pasakytų, jūs čia tvarkykitės patys. Jeigu taip atsitiks, tai yra baisus scenarius, bet man atrodo, kad jis toksai yra pakankamai realus ir europiečiai, nežinau, bet užsiminėjai, kad mums dabar pavojingiausias. Tai jeigu taip atsitiks, mes savo teritorijoje nebesam stipriausi. Tosme, mūsų kaimynai už mus tada yra stipresni. Ir Lietuva, dar galvodama apie Europą, vis laiką turi galvoti, kad Europų yra ne viena. Vat, kai buvo šaltasis karas ir išsilaisvinimas, tai vidurio ir rytų Europo tikrai turėjo už ką kovoti, nes jinai buvo prispausta, jinai norėjo kito gyvenimo, jinai norėjo laisvės, jinai tikėjo, nežinau, popiežium ir taip toliau, o vakarų Europa ne. Ir jeigu, žinai, ir aš suprantu, kad žmonės perrinks mane, sakys, kalba tokius kažkokius pesimistinius dalykus, Petrauskas yra toksai, bet va dabar va, skaičiau tokią knygą apie antrą pasaulinį karą. 41 metų gruodis, mūšiai prie Maskvos. Nu gerai, ten jau gruodį, taip sakant, Raudonoji armija stabilizavo padėtį. Atvažiuoja Britų delegacija į Maskvą ir jų tikslas yra pasirašyti su Tarybų sąjunga karinę sąjungos sutartį, karinį alijansą, pasirašyti dėl bendradarbiavimo, kad jie bus visi kartu. Ir Stalinas jiems sako, tu gerai, gerai, labai gerai, pasirašom tą sutartį, bet toje sutartyje turi būti nurodyta, kad sienos visos yra tokios, kokios buvo 39-ais. Tai yra, jis nori Baltijos šalių ir pusės Lenkijos, ir dar Rumunijos. Ne? Britų vadas, ten diplomatinės misijos sako, nu mes negalim tokio dalyko pasirašyti. Nu čia, žinai, Baltijos šalis, tuosime, Lenkija. Stalinas pasiunta, tada Britai galvoja, ką ten daryti, ir kitą dieną sako jam, jūs biški nesupratot mūsų, mes negalim tokio pasirašyti. Nu, bet viskas, bet mes galim, pavyzdžiui, susitart, kad viskas būtų taip, kaip jūs norit. Nu, nes vis tiek bus Raudonoji armija Baltijos šalyse, niekas ten, kaip sakant, neįeis, niekas iš jūsų netims, bet jūs turit mumis suprasti, kad mes tiesiog negalim pasirašyti tokios sutarties. Nu, mes sutinkam. Ir jie su tuo, supranti, vakarai tame gyvena visada. Tas Europa yra tokia. Čia nėra atsitiktinumai. Nėra nei vieno priešingo atveju visame žaidime. Aš dabar garsinu savo seną knygą apie Hitlerį ir Europą. Ir tas, aišku, visą laiką tas pas mus žaidimas yra toksai bendras, kad yra blogis ir jis dėl visko kaltas. Yra Stalinai, Putinai, tasme, jie yra pabaisos. Tasme. Ir yra gėris. Bet jeigu tu esi geras, ir tu nieko tam blogai nedarai, žinai. Jeigu tavo, žinai, žodžiai nėra paremti jokiais veiksmais, kas iš tavo tiesos? Kas iš to, kad tu meluoji apie vertybės, jeigu tu jų nu, negalvoji ginti, tu galvoji tik apie savo saugumą? Tai kur aš suku, kad istorija sako, jog jeigu karas prasidės pas mus, tasme, Putinui nebūtinai reikia pradėti karą su NATO. Putinui reikia užpulti pavyzdžiui, Baltijos šalis, pasiimti jas ir sakyti, žiūrėkit, bet dabar mes galėtumėm gal ir susitarti, nes, nu, va čia, tos Baltijos šalis priklausė Rusijos imperijai, aš tau jums iš karto sakiau, jums tiesiog reikėjo manęs klausyti, ten ir visa kita. Ir yra daug šansų, kad vakarų Europa nieko nedarys. Tasme, arba jie, pavyzdžiui, sakys, ne, mes nesutinkam. Tai baigėsi šaltasis karas ir paskui, žiūrėkit, jie padaro. Jie tada atsistoja, sako, žiūrėkit, o mes niekada nepasirašėm, nepripažinom teisiškai, kad, žinai, ten Baltijos šalis būtų okupuotos. Tai jūs ir nepripažinkit. Bet kas iš to? Jeigu
Nė vienas iš jūsų kareivių mums nepadėjo ginti. Kas iš to, jeigu jūs mums net nedavėt patriotų raketų dėl to, kad bijojot, kad jos atiteks priešui, nes mes negalim apginti savo žemės. Kas iš to, jeigu nei vienas vokietis, italas arba prancūzas nelaiko lietuvių brolių, už kurį verta būtų mirti ir šalia kurio verta būtų stovėti vienam apkase. Nėra, čia vat, mes jau nainam dar prie kito dalyko, mes kalbam visą laiką apie priešingas kažkokias pusės, kurios turėtų sukovoti už savo pasaulio viziją, už savo pasaulio įsivaizdavimą, už savo vertybės. O man atrodo, vakarų civilizacija yra pasiekusi tokį tašką, kai nelabai aišku yra, kas yra mūsų vertybės. Nu, vat, man pasakyk, Artūrai, kas yra Europos vizija? Dalykas, dėl kurio verta būtų pasiaukoti, dėl kurio verta būtų kovoti. Kas yra ta idėja? Nu, mes suprantam, ar ne, kad Europos dalis yra visiškai kitaip mąstanti negu mūsų dalis, ar ne? Mes turime visiškai kitas vertybės, jeigu galvotume apie tai, kas vakarų europiečiams yra svarbu. Mes sakome visą laiką europiečių vertybės ir mūsų vertybės, nors mes ar ne europiečiai. Ir yra daug dalykų, iš ko mes turbūt patys save naikinam. Ko aš prikovedu ir ko norėjau paklausti, ar ne? Mes turime vieną dalyką apie išorinius veiksnius. Bet mes galim žlugti nebūtinai dėl išorinių veiksnių, ar ne? Ir ką tu esi nekartą minėjęs ir net nepamenu, kas yra pasakęs, ar ne, kad geri laikai gimdo silpnus žmonės, ar ne? Tai mes esam šitoj stadijoje, teisingai suprantu dabar. Taip. Ir tie silpni žmonės, tokie kaip mes, ar ne, pagimdys blogus laikus. Mes esame apatiškoje būsinoje. Yra kitas gražus pasakymas, kuris man labai patinka, kad visos civilizacijos didžiosios miršta iš vidaus. Tasme, jos iš tikrųjų pirmiausia nuvysta iš vidaus. Jos yra kaip obolys, žinai, kuris praranda syvus ir galiausiai ateina kažkoks barbaras jį ir nuskina. Bet tai yra tik tai pasekmė. Tasme, Romos imperija žlugo ne dėl to, kad ją stipriai ir galinga nugalėjo barbarai. Jis puvo iš vidaus ir supuvo. Ir taip atsitiko visom. Ir tai atsitinka tada, kai būsimos kartos praranda pagrindą ir vertybės, kurios jas sukūrė. Pavyzdžiui, kai aš tavęs klausiu, kas yra Europos idėja, tai aš tau iš karto galiu pasakyti, kad istoriškai Europą sukūrė krikščionybė. Be krikščionybės Europos nebūtų. Tiesiog, jos nebūtų. Bet kiek dabar žmonių, ar nėra tie realūs katalikai, ar ten protestantai, ne, tai tie krikščionis? Nėra. Kiek bet žmonių eina į bažnyčią, ar ne, ar ta dieva? Taip, tai dėl krikščionybės sutarti negalime. Europos Sąjunga iš savo preambulės išbraukė krikščionybės paminėjimą, kuris turėjo būti toks tik tais, nu, šiaip dėl, kaip sakant, dėl. Bet krikščionybė jau kelis šimtus metų, ar ne, yra užleidusi savo vietą, imkim, mokslui, kaip pavyzdys, ar ne, arba šiaip apatija, netikėjimą. Bet mokslas ne vienyje. Tai, kad mes neturim Dievo, žinai, tu gali žiūrėti tuos musulmonus, kaip atsilikusius, kad jie vis dar tikėjo savo pranašų Mahometų ir, žinai, Alachų, bet jie turi tą Dievą ir religija yra klyjei. Huntingtonas savo civilizacijų susidūrimuose rašo apie tai, kad šitie karai yra neišvengiami dėl to, kad civilizacijos turi skirtumus. Jos turi skirtingas religijas, skirtingą kalbą, skirtingus papročius, skirtingas tradicijas, skirtingus požiūrius. Tai vakarų civilizacija šitoj vietoj prarado savo dievo neturi, praranda savo pagarbą praeičiai, jinai yra kosmopolitiškai, jinai priima viso pasaulio kultūras pas save ir leidžia joms būti vienoje gretoje. Ir tada nebeaišku, tasme, kuo mes galėtumėm, į ką mes galėtumėm atsiremti. Tasme, valstybė yra stipri, kai jinai turi istoriją, kurie gali atsiremti. Europa savo istoriją nesididžiuoja, ten, žinai, jeigu, žinai, pasakysti ten kokiu nors, kad kryžiuočiai buvo pirmoji Europos idėja, kada, žinai, važiuoja į kryžių žygių, žinai, ir Olandas, ir Belgas, ir Britas, ir Vokietis, žinai, ir dar koksai Saksas iš skirtingų kraštų, tai tarsi yra pirmoji idėja. Bet šiuolaikiniam europiečių kryžių žygiai yra tabu, čia yra dalykas, dėl kurio reikėtų atsiprašyti, žinai. Jie tą ir daro. Pavyzdžiui, Britai neseniai važiavo į Karibų kažkurią vieną iš salų ir atsiprašinėjo už tai, kad ją buvo kažkada kolonizavę. Tai tas vyksta. Tai tas politkorektiškumas yra, žinai, iš vienos pusės gražus, iš kitos pusės yra silpnybė, dėl to, kad kokie nors musulmonai, kurie greitai aplenks krikščionis kiekiu, jie nesigilin dėl ne vieno nužudyto krikščionio, dėl ne vienos užkariautos žemės. Ir galų galia ta pati Palestina ir Izraelis yra toje teritorijoje, kur kažkada buvo krikščionių žemės. Mes paimtumėm Viduržemį jūrą,
viskas aprink Viduržemio jūrą, skaitant Siriją, skaitant Egiptą, skaitant Turkiją, viskas aplinkui, va ten, kur yra Levantas, buvo krikščioniškos žemės, kurias užkariavo musulmonai dėl to, kad jie užkariavo. Tai jie dėl to nesigali, jie netgi to didžiuojas. Nu, tai, tarsime, ir esmė, va čia gaunasi mūsų tokia nelygybė, mes neleidžiam savo sakyti apie tai, kad mums ne viskas patinka, ane? O jie, mes sakom, mes gerbėm visas kultūras. O jie sako, mums tai dzinta jūsų kultūra, dzinta jūsų demokratija, dzinta jūsų visokie pasaulietiškos nesąmonės. Mums, vo, ta jūsų kultūra neįdomu. Mums reikia tik tais, kad jūs mums mokėtumėt pašalpas ir leisimėt mums gyventi. Kaip tu žiūri į imigraciją? Ar ji nesugriaus Europos iš vidaus? Nes ypač musulmoniškų šalių ar ne žmonės atvykę į Prancūziją, į Švediją, į Vokietiją, kada jų yra jau dabar milijonais, taip. Ir jie nesiintegruoja. Ir jie atvirai tą deklaruoja. Taip. Ir žudo krikščionis. Paskutinis atvejas prieš berods mėnesį ar du Prancūzijoje, kada jaunuolis buvo nužudytas vien dėl to, kad jis buvo krikščionis. Jam dar buvo ir šokimai. Ir tokių atvejų čia, nu, čia nėra vienatinis. Taip, yra daug. Ir dažnai tie atvejai yra, kaip čia pasakyti, nekomentuojami taip, nes tai yra nepolitkorektiško, čia kažkoks atskiras nusikaltimas, kurį padarė kažkoks žmogus. Tautybė nepasakoma nusikaltėlė. Jo, kad ten, žinai, tipo, nu, čia tas politkorektiškumas yra savižudybė. Žudybės ideologija, kaip sako, kai kurie, politkorektiškai taip negalima būtų sakyti, bet praktiškai tai jeigu mes norėtumėm, kad Lietuva pasidarytų Afriką, nu, pas mus nėra tokios problemos dėl to, kad važiuoja kitur, bet nu, teoriškai, jeigu mes norėtumėm, kad pasidarytų Afriką, tai važiuotumėm į Afriką. O jeigu mes nenorim, kad pas mus būtų Afrika, tai mes, pavyzdžiui, turim teisę reguliuoti tą migrantų skaičių. Ir tame nėra jokio... Politika nešneka apie ne, tai. Ne, tai ir yra Europos nuopolis, kuris neleidžia ją išsigelbėti. Jinai negali pasakyti, kad ne, palaukit, žiūrėkit, aš persigalvojau, aš dabar nebebūsiu tolerantiška, nes tada jinai bus ne Europa. Vokiečių AfD partija tą pasakė, kad reiktų visus nelegalius migrantus arba ir legalius išvaryti iš šalies. Čia ta prieš keletą savaičių tai kilo didžiulis sąmyšis. Vokiečių tiek vyriausybė, tiek dalyje visuomenės, kaip taip gali būti. Tai žinai, čia aš galvoju, kad mes galėtumėm apie migraciją pradėti kalbėti nuo to, kad žinai, kai mes patapom Europos Sąjungos nariais ir kiekvienam lietuviui pasidarė prieinamai išvažiuoti į Angliją ar Norvegiją, kur kiti yra atlyginimai, mes praradom milijoną lietuvių. Tai žinai, mes laikom, žinai, tą žingsnį į Europą kaip galimybę išsilaisvinimą, bet jisai mums atėmė trečdalį mūsų tautiečių. Ir jeigu taip atsitiks, kad mes būdami ant civilizacinio pakraščio, kuriame yra mūsų amžiniai priešai, kurie visą laiką čia ateina, jie ateis ir mes pritruksim lietuvių, kurie norėtų ginti šitą žemę dėl to, kad jau nebelaiko ją savo ar tolima, ar yra išsiskaidę į kažkokias skirtingas grupės, o Europa mūsų negins dėl to, kad iš tikrųjų tai jinai niekada ir negalvojo to daryti, mes skaitysim tada po 100 metų visą tai, kas atsitiko su mumis. Visai kitaip, mes nebegalvosim, kad mes, nu, tausme, nuėjom geriausių įmanomų kelių. Man atrodo, kad, žinai, kai mes pradedam gyventi iš Europos Sąjungos išmokų, mes tampame talentingi Europos Sąjungos išmokų įsisavintojai, o ne kūrėjai. Mes negalvojam apie savarankišką kažką. Kaip žiūrėjai mūsų visuomenės silpnumą, mūsų vakarų europiečių, nes ką pastebėm ar ne, netgi ir tu berods esi pastebėjęs, kad ar tavo pašnekovas kažkuris, kad na, dalis visuomenės yra, na, net nenori turėti šeimos, vaikų ir tik, nes tai yra sunku turėti vaikų, dabartiniam jaunimui atrodo yra nepakeliamas dalykas, kam čia save varginti. Ir tai susiję su tomis problemomis, apie kurias mes šnekam. Gimstamumas yra tragiškai mažas visoje Europoje, šnekama, kad tai turėtų padėti mums migrantai šitą ištaisyti padėti, bet tas ir einama turbūt prie to susinaikinimo. Tai taip, visiškai, tai, kai mes kalbam apie saulėlydį, mes kalbam apie dalyką, kurio negalima sustabdyti, va taip, o žiūrėkit, mes pamatėm, kad čia kažkaip negerai mums viskas vyksta, paspaudėm mygtuką, važiuojam atgal, viskas susitvarko. Tas mes mirštame ir nieko negalime su to padaryti. Europos Sąjunga realiai miršta, praranda žmonės milijonais ir tasme, net jeigu nieko nebūtų, jeigu niekas su mumis čia nekariautų ir nepultų mūsų, vis tiek Europos Sąjungoje ateina laikas, kada jinai tiesiog bus praryta. Tasme, jinai, kieno? Tų, kurių yra daugiau. Tu žinai,
pasaulyje visko gali atsitikti. O, žinai, kai tu skaitai kokią nors, pavyzdžiui, ten apie bronzos amžių, žinai, ten tokia, žinai, tokia yra žiauri kieta tokia istorija, net kažkada taip galvojau, wow. Pasirodo, žinai, viduržemio jūros pakrantėje kažkokie jūrų žmonės, žinai, sea people vadinasi. Ir, žinai, jie atplaukia, žinai, su tūkstančiais laivų ir siaubia viską kaip skėriai. Visur, kur žmonės kažką turi, jie tiesiog neša viską, naikina viską savo kelyje, žinai. Ir ten, žinai, archeologai, žinai, ten antropologai, ten ilgai, žinai, tipo bandė išsiaiškinti, nu kas jie yra tie, žinai, tie jūrų žmonės. Ir pati populiariausia, ir man atrodo tokia realiausia jų skaičiuota hipotezė yra ta, kad atsitiko labai didelis ugnikalnio išsiveržimas, kuris buvo toks didelis, kad jis užstojo saulę, pritemdė ją taip, kad šiaurės pusrutulyje saulės nebeužteko derlim. Ir taip dvi vasaras iš eilės, šiaurinės šalis neturi derliaus ir tie žmonės, kurie ten gyvena, ieško, kur jo galima būtų gauti. Ir leidžiasi vis žemynį pietus. Ir tai baigėsi visos bronzos amžiaus viduržėmio jūros civilizacijos pražuvimų iš esmės. Atsilaikė tik Egiptas. Nu, tai įsivaizduok, jeigu atsitinka koks nors klimato kataklizmas, ane? Ir tarkim, Afrikoje ir pietuose gyvenantys žmonės nebegali tenais būti. Tai kur jie eis? Pas mus, ten, kur yra vietos, žinai. Bet nereikia net kataklizmo, jie dėl ekonominės gerovės, tie žmonės eina ir taip jau pas mus, ir veržiasi, ir naudojasi mūsų sistema. Taip, ir tai yra taip pat priežastis, dėl ko Rusija stengiasi padaryti greičiau, ką jinai nori padaryti, nes Rusija irgi kamuoja tą patį problemą. Rusijos laukia tokia pat pražūtis, ją prarys. Gerai, apie kinai. Rusiją dar trumpai biškai užklausiu, bet šnekant dar apie mus. Yra bet viena, apie vaikus, kai tu sakei, tai kai kalbam apie tą patogumą ir komfortišką gyvenimą, kad tai ir yra visa vakarų civilizacijos esmė, tai tu tada, tu supranti, kad nu, tu įskiepiai tai savo vaikams, kad jeigu tu nori gyventi patogiai ir tai yra tavo pagrindinis gyvenimo tikslas, vaikai irgi. Jie nenori turėti vaikų dėl to, kad tai yra nepatogumas. Jie nenori turėti iššūkių dėl to, kad tai yra nepatogumas. Jie nori tiesiog pramogauti dėl to, kad toks yra jų gyvenimo supratimas, kad tai yra nu, tokia vakarų civilizacijos žmogaus pagrindinė siekimybė ir laimė. Tu gauni tą paketą, kurį pats pasirinkė. Bet viena yra visuomenė, kita yra politikai. Ar jie yra, kaip berods Francis Fukuyama, ar ne, yra pasakęs savo knygoje, tie žmonės be krūtinių, kurie neturi drąsos pasakyti, kas yra blogai ir daryti sprendimus, kurie galėtų pakeisti tą politinę santvarką arba visuomenę į geresnį pusę? Trūksta lyderių pas mus. Tai lyderių nėra. Ar tu žinai kokį nors lyderį? Pasakyk man kokį. Na, mes šnekam, ar ne, dažnai nėra ką rinkti prezidento, nėra ką rinkti į Seimą. Ar ne? Matai, čia tai yra problema. Mano mylimas Nyčė, žinai, yra pasakęs atvirkščiai. Žinai, žmonės galvoja, kad, žinai, ten karaliai išprotėjo, pasidarė labai blogi ir dėl to jų laikas baigėsi. Jisai sako, ne, atsitiko atvirkščiai. Neliko karalių vertų pavaldinių. Ir Zaratustra ten, žinai, sako, kad, žinai, nėra kas vadovauja dėl to, kad niekas nebenori, kad jam būtų vadovaujama. Kodėl mes neturim lyderių demokratinėme pasaulyje, kas yra akivaizdu, aš visiems sakau, nu pavyzdys yra, Joe Bidenas, aš neturiu nieko prieš ir man atrodo, kad jis kaip demokratų prezidentas dar kažkiek leido tam laivui visai neapsiversti iš karto, ane? Bet su visa pagarba, man atrodo, kad demokratinė Amerikos partija turėtų turėti energingų naujų kandidatų. Mes turim suprasti, kad visi Napoleonai ir Cezariai buvo jauni, buvo galingi ir buvo savo jėgų žydėjime, kai jie darydavo tuos dalykus, kuriuos darydavo. Dabar tų lyderių nėra, dėl to, kad demokratija yra sistema, kuri surikiavo mus į vidutinybių liniją. Tasme, jinai nemėgsta demokratinė pati sistema iš savęs, jinai naikina lyderystę ir jinai naikina pagarbą. Pas mus negerbiami yra ne tik tai politikai, ne tik tai asmenybės. Pas mus negerbiamas yra, pavyzdžiui, net prezidentas kaip pareigybė. Nesvarbu, kas bus. Tu turėtum turėti kažkiek pagarbos tam žmogui vien dėl to, kad jis yra prezidentas ar prezidentė. Jau nepriklausomai nuo tavo ten iš ankstinių kažkokių nuostatų, pamąstymų ten ir visa kita. Pas mus nieko to nėra. Pas mus atotrūkis tarp žmonių ir valdžios yra labai didelis, apsme, ir žmonės yra apatijoje dėl to, kad jie supranta, kad nieko negali įtakoti, bet jie gali visą laiką
maišyti su žemėmis tuos, kuriuos išrenka. Tai yra valdžia, kuri yra atstovaujanti mūsų interesus, yra iliuzija. Mes išrenkam, mums nereikia, ar ne, nes mes jaučiame saugus. Mes išrenkam valdžią, kurią iš karto pradedam keikti, tada kituose rinkimuose balsuojam prieš tą valdžią ir tada visą kadenciją keikim kitą valdžią ir išrenkam prezidentą, kuris neturi pagarbos, kuris yra ten toks, šoks, toks yra noks. Bet esmė yra ta, kad joks lyderis, aš manau, kad šią akimirką tikrai yra pasaulyje žmonių, kurie turi charizmos, kurie turi idėjų, kurie turi galbūt, nežinau, galimybių rasti kelią ten, kur niekas neįsivaizduoja, kad tą kelią galima rasti, bet jie neturi terpės, į kurią ateiti. Lyderių nėra, dėl to, kad nėra pagarbos jiems. Joks normalus žmogus, darantis kažkokius dalykus, kuriuos jisai daro gyvenime, neis įvadovaujantį darbą, kuriame jis bus maišomas su žemėmis. Bet demokratijos sistema yra tokia. Joje nėra pagarbos ir joje, žinai, nėra vietos tiems charizmatiškiams, dėl to, kad čia yra tvirtos rankos politika, čia yra ne mūsų failas, čia turim būti visi daugmaž tokie lygus. Ir tas politinis, žinai, tas, aš tai visą laiką, žinai, turiu tą tokį su ledais tą eksperimentą visą laiką sakau žmonėm, kad suprastų. Žinai, jeigu tu duodi žmonėms pasirinkti, 100 žmonių pasirinkti savo skonio ledus, jie išsirinks visokių, nes žmonių skonių yra daug. Kiek žmonių, tiek ir skonių. Ane? Bet po to antras uždavinys išrinkti 2 iš tų 100, visada lieka tik šokoladiniai ir vaniliniai. Tada laimi ten, tarkim, vaniliniai. Ane? Šokoladiniai sako, mes tikrai jūsų to šūdo nevalgysim, o vaniliniai sako, mes net ne vanilinių norėjom. Ane? Tas kompromisas visą laiką yra pilkas. Demokratija yra tokia vidutiniška, labai vidutiniška. Jis visą laiką turi balansuoti tarp 2 nesutariančių pusių ir pasirinkti kažkokį sprendimą, kuris nėra geras nei vieniems, nei kitiems, ir mes va to viduriuko einam. Mes negalim pastatyti stadiono, nes yra, negalim pastatyti ten, žinai, yra, žinai, mano mylimas Vilas Durantas pasakęs, ten jis gal 10 punktų yra išvardinęs, kodėl demokratija yra blogiau negu aristokratija, bet pirmas iš jų yra, kad demokratija niekada nepastatytų piramidės. Jokių šansų. Jie negali pastatyti nieko, kas yra didesnė už jų kadenciją. O už jų kadenciją, didesni dalykai yra vieninteliai svarbus. Turėti perspektyvą, turėti žvilgsnį į ateitį, turėti, žinai, netrumpalaikę perspektyvą, kurioje tu žinai, kur tu keliauji. Mes niekur nežinome, kur mes keliaujame. Mes esame paviršutiniški, mes esame tokie, žinai, be lyderių, be pagarbos jiems. Gerai, kaip tu žiūrėjai tai, kad mes labiau rūpinamės dabar lygybę, ar tai būtų rasinė, ar tai būtų lyčių lygybė, ar tai būtų ten lyčių įvairių pakraipų lygybė, kad užuot rūpinėsi problemomis, kurios atrodo turėtų būti išlikimo klausimų svarbesnis, kaip ten gynyba ar dar kažkas taip toliau. Mes ginčiamės dėl to, kas yra svarbesnis, kieno interesai svarbesni, užuot galvoja, kaip mums išgyventi. Ne, tai čia du klausimai viename, žinai. Mes ginčiamės dėl to, kad su demokratija ir liberaliu požiūriu į pasaulį ir su Dievo pastumimu į šoną, mes neturim atskaitos taško, pagal kurį kas nors galėtų pasakyti, žiūrėkit, va čia yra geras dalykas ir tai yra svarbu, o tie kiti netokie svarbus. Mes gyvename pasaulyje, kuriame pagrindinis dalykas yra nuomonė. Aš turiu savo nuomonę, čia mano nuomonė, ir jau man niekas neprimės savo. Ir nei viena nuomonė nėra viršesnė. Ir tada jau mes einam prie lygybės klausimo. Šitame nuomonių pasaulyje profesorius, žmogus, kuris visą gyvenimą ten gilinosi kokio nors reikalo nuomonė, yra tiek pat verta, kiek bet kokio žmogaus nuomonė, kuris nieko nežino apie tai, bet jis turi savo nuomonę. Nuomonė yra pats žemiausias žinojimo lygmuo, nes nuomonė iš viso galima nieko nežinoti. Aš tiesiog turiu nuomonę, kad man tai, pavyzdžiui, tai nepatinka ten tas ir tas. Gerai, tu pastebi, kad mes vis mažiau žinom, mes vis mažiau išsilavinę, mes vis mažiau kvalifikuoti darbuose ir taip toliau, mums atrodo trūksta tų žmonių gebančių kvalifikuotų, nes mes tiesiog nenorim to daryti ir mokytis. Mes ir taip gerai gyvenam. Tai kam, tai čia toks yra. Kam tu stengtis, jeigu ir taip yra gerai, žinai. Mūsų aukščiausias lygmuo yra pasiekti tokį lygį, kad mes galėtume iš vis nieko nedaryti.
tas mėra. Tai vadinasi, geriausiai, geriausiai Europos Sąjungoje, ten nežinau, gyvena turbūt skandinavai kokie, tai yra tie, kurie mažiausiai dirba, nu, skaičiuojant valandas, ne, tasime, tai mes gyvename pasaulyje, kuriame galvojame, kad, žinai, ai, aš ten tikrai neauginsiu bičių, nes aš galiu nusipirkti medaus parduotuvėje. Iš vis galiu tipo, paskambinti, man atvežti paštomatą į idėjas, ką man reikia dirbti. Tasme. O jeigu dar pasieksiu tokį lygį, kad man už nekilnojimą turtą, žinai, tipo, už mano prisipirtus pinigus būtų visi sumoka nuomos mokestį, aš galiu iš vis nieko nedaryti. Nu, tai, bet jeigu mūsų gyvenimo prasmė ir esmė yra sėdėti ir nieko nedaryti ir nuo to kaifuoti, tai mes neturim stebėtis, kad, žinai, tipo, kažkas, kuris dirba daugiau, yra nelygus mums, tapsime. Tai ir va ta lygybė, žinai, lygybė. Dievas nesukūrė lygių žmonių. Dievas sukūrė visus skirtingus, visus skirtingai talentingus. Gerai, gali būti vienas protingas, kitas netoks protingas, bet kitas yra, nežinau, gabus menams, kitas yra, tosime, bet mes esame skirtingi. Ir bandymas suvienodinti. Čia dar, žinai, tas labai keistas dalykas, toks, žinai, paradoksas gaunasi, žinai, iš kuo daugiau žiūri į visą tai, kas čia pas mus vyksta tame mūsų pasaulyje ir su ta lygiava pradedu galvoti, kad mes labai norėjom pabėgti nuo to komunistinio pasaulio. Tai komunistinis pasaulis bandė sulyginti visus. Bet lygybė yra nenatūrali gyvenimo būsena, tasme, gamtoje jos nėra. Mes norėtumėm, kad mus valdytų patys geriausi valdytojai, o ne lygus kažkokie tokie mums. Tai jeigu tu nori, žinai, žmonės sulyginti, tu turi atimti iš jų laisvę. Ir mes esame iš tikrųjų praradę tą laisvę, dėl to, kad mes taip ją įsivaizduojam, mes įsivaizduojam, kad esame laisvi. Bet ir turi tu vat, nustok dabar dirbti, nustok čia daryti laidas, eiti į darbą ir mokėti mokesčius. Ir paaiškės, kad gal tavo namai gal ir ne visai tau priklauso, ir kad tu nesi toksai laisvas, kaip tu galvoji, žinai. Bet mes esame tokie, žinai, tokie būsinai, kad mes vis tiek jaučiamės laisvesni už žmonės, kurie gyvena kitose santvarkose, kurie gyveno ten ankstesniuose šimtmečiuose. Nežinau, ta lygiava, tai man nepatinka. Aš norėčiau, kad mus valdytų patys geriausi, talentingiausi žmonės. Aš norėčiau, kad sugrįžtų, žinai, pagarba, nežinau, kad būtų, pavyzdžiui, aristokratijos luomas, kuriame yra žmonės ne pagal kraujo kilmę, o pagal nuveiktus darbus gyvenime, dėl kurių nu, niekam nekyla jokių abejonių. Ir kurių pasakymas reikštų. Tasme. Tai mes turim lygiavą, kurioje, žinai, demokratija, aristokratija ir monarchija. Iš viso realiai tik tai trys valdymo formos ir yra. Mes gyvename laikais, kurie nusprendė, kad tik demokratija yra gerai, visus kitos yra blogo, žinai. Bet realiai, tapsime, jau prieš 5000 metų jau graikai buvo įsiaiškinę, kad visos jos turi savo privalumų ir visos turi savo pliusų. Ir, pavyzdžiui, geras monarchas yra geriau negu palaida demokratija, tasme, ne, tasme, arba aristokratas nėra savaime blogybė, jeigu jisai žino, kad jo neišmes, jis neturi priminėti populistinių sprendimų, jisai neturi priminėti sprendimų, kurie yra jo savanaudiškai dėl to, kad jis gali žiūrėti tolyn. Tasme, kitoks požiūris. Tasme. Liko nedaug laiko, bet turim dar porą klausimų. Apie Lietuvą šnekant ir šalia esančius kaimynus, kaip tu žiūrėjai tai, kai mes va, dabar šnekam pastarosiomis savaitėmis apie tai, kad mums reikia daugiau pinigų gynybai, tačiau visi tempia paklodę į savo pusę. Niekas nenori mokėti daugiau, nes ta materialinė gerovė kiekvienam yra svarbi. Bet ne bendras gėris ir saugumas. Ką tai rodo ir sako? Žinai, turiu aš pakeisčiau, pasukčiau šitą klausimą dar truputėlį kitą pusę. Žinai, aš manau, kad čia vėlgi yra, žinai, vakarų civilizacijos toks skiriamasis ženklas. Mums atrodo, kad jeigu mes biudžete pasitvirtinsim eilutę, skirsim pinigų, padidinsim finansavimą, viskas išsispręs. Žinai, aš bendravau su nemažai karių, žinai, kurie kariauja Ukrainoje. Tai pagrindinė jų nusivylimo, žinai, priežastis yra net nefinansavimas. Jie sako, būtų, kaip čia, gal nemažai tų pinigų yra ir šiuo metu, bet reikėtų juos perskirstyti, reikėtų juos pritaikyti tikrai vykstančiam karui, reikėtų juos panaudoti realiai vykstančiam pasiruošimui,
pagal pamokas, kurios yra tiesiai prieš mūsų akis. Mums reikia dronų, mums reikia minų, mums reikia, nežinau, ten visokiausių gynybos linijose sistemų stebėjimo, mums reikia ruošti karius, tasme ir visa kita. O viskas vyksta pagal, aš, žinai, čia toks menkas pas save, turbūt daugiau karo specialistų atės, bet man toksai yra bendras jausmas, kad viskas vyksta taip, kaip vyko anksčiau, taip, ten pinigų šiek tiek daugiau, bet jie yra įsisavinami, bet vėl labai panašu į tą tarybinį tokį. Tasme, po to įsisavinimų pinigų nebūtinai slypia efektyvumas. Ir tai, kad ten, žinai, aš manau, kad Lietuvos visuomenėje dabar, kaip ir bet kada, bet kuriais laikais, turbūt galėtumėm padalinti žmonės į tris dalis. Trečdalis yra, tikiuosi aš, kad trečdalis yra patriotai ir tasme, kurie patys daro, stengiasi ir nori, kad valdžia eitų jų pusėn link ir jie būtų už tą mokesčių pakelimą ir visą kitą. Ir aš, pavyzdžiui, tikrai manau, kad nežinau, palaikyčiau net Lietuvos valstybės, jeigu Lietuvos valstybė, pavyzdžiui, ryštųsi, vyriausybė ryštųsi tokiam sprendimui ir būtų kažkoks, nu toks, nežinau, kaip čia pasakyti, visuomenės pasipriešinimas, aš būčiau už tai, kad sakyčiau, kad žinokit, nu reikia. Bet tai tie trečdalis. Yra trečdalis, kuris bet kokiu atveju tiesiog susirinks manatkes ir išvažiuos. Ne? Ir yra trečdalis žmonių, kurie nežino, ką daryt. Ir va tam trečdalis žmonių, kurie nežino, ką daryt. Ar mumis apgins valdžia, ar jie neišvažiuos, ar jie neišskris, kai prasidės karas, ar jie gali mums pasakyti, kaip jie rūpinasi mūsų saugumu, kokie yra sprendimai daromi, kaip atrodo mūsų sienos apsauga, kiek mes turim kariuomenės, kiek mes turim bunkerių, kiek mes turim dronų, kiek mes turim dalykų, kurie leis mums apsiginti, jeigu karas rytoj, ne 2027, ne 2031, ne po 5 metų, ne po kitų rinkimų ir ne po kitos asamblėjos. Dabar, tipo, kiek mes turim dabar galimybių ir ką mums reikia daryti. Ar mes turim prieš raketinių sistemų, ar mums reikia slėptis kaime, ar mes galim ateiti padėti valstybei dirbdami, aš gal neturiu pinigų, bet gal aš turiu savo rankas. Gal mes galim susirinkti šeštadienį, sekmadienį į talkas, padėti įrengti kažkokias civilinės patalpas, kurios bus reikalingos, jeigu kas. Kas bus, jeigu kas. Bet iš esmės nieko to nevyksta, tasme, nevyksta, tasme, pilietiškų, tasme, nėra viršaus įjimo į apačią, nėra bendravimo, nėra bandymo sulipdyti visus ir pasakyti, žiūrėkit, kad mes esame čia visi kaip vienas. Esmė ta, kad žinai, visą laiką socialiniuose tinkluose kiekvienas pesimistinis arba toks su abejojimas, ar tikrai Lietuva ruošiasi karui, ar tikrai vakarų civilizacija iš viso ruošiasi šitam karui, ar tikrai jinai nu, neimituoja tik to, tikėdamasi, kad nieko nereikės, ne? Jį pasitinka tie tokiais pseudo patriotai. O tu ką darai, ne? O ką tu darai dėl to? Tai nežinau, pavyzdžiui, aš turiu 3 dukras ir aš nežinau, ar saugu joms yra pasilikti Lietuvoje ir ar į mano namus nenukris kokia nors raketa ir jų visų neužmuš, jeigu aš liksiu čia. Kodėl nėra Lietuvos kariuomenės karo laikais, nėra Lietuvos kariuomenės atstovo, kuris galėtų kalbėti visuomenį? Aš turiu idėją, dėl ko nėra. Dėl to, kad jeigu tu paskirsi ten patį talentingiausią žmogų, patį geriausią pasaulyje spikerį, kuris nerealiai moka kalbėti, jis neturės ką pasakyti. Nėra ką pasakyti, supranti? 2 metai vyksta ir tokį, nu, tasme, realiai. Ir mes tik dabar šnekam, ką daryti. Tai po 2 metų ten ministras mūsų užsienio reikalų susako viską tarsi teisingai, bet tai susako po 2 metų ir po tais žodžiais nėra. Ir nėra realių veiksmų. Nėra realių veiksmų, tasme, tai va šito trūksta, tasme. Jeigu būtų pas mus iš valdžios, iš lyderių, tasme, iniciatyva, jie palaimina iniciatyvas. Šauliai yra puikia iniciatyva iš tokių, kaip čia pasakyti, tikros stuburo ir lietuvybę laikančių žmonių, ne? Bet jie viską perka patys, viską daro savo lėšomis ir viską, ką vyriausybė gali pasakyti, tai pasakyti ten, nu, šaunoli, va gerai, mes jūs netgi priimam į kariuomenę, žinai, dar prieš 10 metų jie buvo iš viso niekas, jie buvo tokie entuziastai, ne? Dabar mes priimam dėl to, kad nieko daugiau nie. Jeigu atsirastų ėjimas į piliečius, atsirastų piliečiai, kurie nori padėti valstybei. Pas mus yra didžiulė distancija ir niekas jos nebando įveikti, nežinau, ar sąmoningai, ar nesąmoningai, bet toks, žinai, yra toksai jausmas, žinai, aš taip pat sakau, yra toksai jausmas, kad
Greičiausiai, žinai, karo nebus, nes mes, nu, vis tiek esam NATO ten ir visa kita. Jeigu jisai bus ir mumis užpuls ten kokia nors Rusija, nu, jie yra tokie dideli, kad be NATO pagalbos mes neapsiginsim, žinai. Nu, aš šitaip, taip, kontempliuoju. Taip, tai jeigu, o jeigu jie mums nepadės, tada mes vieni vis tiek neapsiginsim. Tai tada gal iš vis nieko nedarom. Nu, tada nėra ką daryti. Ir, žinai, ir, taip, ir dabar, va, pavyzdžiui, mane galėtų drąsiai tipo, prikalt prie kryžiaus. Tu čia nežinai, valstybės paslaptis, čia tu neįsivaizduoji, kiek yra daroma ir kiek viskas yra apskaičiuota ten ir viskas numatyta. Tai karas prasidės, nieks nieko nežinojas, tipo, čiuk, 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 tai ir įvyks viskas automatiškai. Bet aš jums sakau, 1942 metais, kai tai atsitiko, jie balsavo gynybos komitete. Ir vienu balsu demokratiškai prabalsavo negint. Tas neginimo prabalsavimas vadinosi pasaugoti lietuvių kraują ir bereikalo jo nelieti. Tai čia būtų vienas iš pavyzdžių. Bet jeigu mes grįžtume į 1792 metus, kai Jekaterina II išrašo ultimatumą Lietuvos Lenkijos valstybei, jie irgi balsavo. Ir jie nubalsavo vieno balso persvarą, kad nu, neapsimoka gintis. Nu, realiai, neapsimoka gintis. Ir aš nežinau, kuo remiantis mes galėtumėm tikėti, kad šita valdžia, kuri yra dabar, jiegi nėra, žinai, nu, karaliai, kurie atsakingi už savo karalystės. Jie yra laikini tokie, bet, kurie papuolė tuo metu. Ne? Kad jie nebalsuos už tai, ar gintis ar ne. Ir kad jie neišskris. Ir mūsų nepaliks. Jie ne vienas neatsistoja ir nepasako. Žiūrėkit, aš pasiliksiu kaip Zelenskis, ir mes ginsimės kartu. Kad gintumėmės kartu, mes turim padaryti tą, tą, tą ir tą. Man reikės, kad jūs padarytumėt tą, tą ir tą. Galbūt sumokėtume daugiau mokesčių, galbūt įdėtume daugiau darbų. Visko. Bet aš padarysiu tą, tą ir tą. Tasme, mes su Estais, Latvijais susitarėm, kad mes turėsim tokius tokius ginklus, mes kartu juos pirksim, mes tarėme su Lenkais ir Suomiais, kad jeigu ką, kaip čia bus, jeigu mums pavyks apsaugoti suvalko koridorių, tai variantas vienas, jeigu nepavyks, tai kitas, evakuacija ir taip toliau, tasme. Bet, nu, vat, kad tai vyktų, turi būti toks, supranti, nuo širdus. Gerai, o visuomenė kaip, ar ne mūsų, mes turime, mes vis tiek jau esam tie vakariečiai, ar mes esam pranašesni ar ne, kad ir mes, na, mėgstam pašiepti rusus, ne va, tai driskių gyvybių nieks nesaugo, jie eina, žūna ir taip toliau, o mes va čia esam tie, kurie saugom savo gyvybės, bet ar nėra taip, kad jie yra pranašesni už mus, nes jie gyvybių nesaugo ir jie tiesiog gali mus greičiau ir lengviau nugalėti, nes jie tiki visai kitom idėjom. Mes materialinim jie didžiąją Rusijos tautą ir istoriją. Tai, bet čia yra, žinai, labai svarbus dalykas, žinai. Jie turi savo mitą, mums jis nepatinka, ten, jis galbūt ten nepagristas, neteisingas, ten ir toks šioks, ir anoks. Bet Julius Greimas yra gerai pasakęs, kad mitas yra tokio galingumo, tokio svarbumo. Biblija irgi yra mitas, ne, tos vienas sudėlioja visą pasaulėžiūrą, kad kitą mitą gali įveikti tik tai nemažiau stiprus mitas. Jeigu tu mito neturi, ir tu sakai, tas nesąmonė šneka, tu jau esi prastoje situacijoje. Dėl to, kad štai kur yra jų pranašumas, tas jie žino, ko jie nori. Jie nori mus nužudyti, nori mus pasimti, nori mus užimti, nori mus vėl uždaryti į narvus ir pasakyti, mes esam už jį stipresni ir mes jums vadovausim. Jie tai nori. O mes neturim tikslo. Mūsų tikslas yra gyventi gerai ir kaip nors išvengti karo. Bet tai yra ne tikslas, tai yra nu, kažkas, kas mums stiprybės nesuteikia. Ir tada, kai kalbam apie pasiaukojimą, pasiaukojimas yra pats aukščiausias žmogaus aktas, kuris gali atlikti gyvenime, dėl to, kad jis paukoja tam gyvybę, tai jau tarsi toks, žinai, peržengiantis šito gyvenimo ribas, tam, kad žmogus galėtų žengti šitą žingsnį, jis turi turėti tikėjimą kažko. Tikėjimą, kad jis pasiaukoja vardan kažko yra svarbesnio negu jo gyvenimas. Didesnio negu jis vienas pats. Žinojimą, kad jo pasiaukojimas nebus bergžės. Vat Romas Kalanta, kai jis susidegina, kaip mums atrodo, jis yra išprotėjęs kvailys ar didvyris. Kas jis tai toksai? Ar mes galėtumėm pakartoti tai, ką jis padarė?
Ar jis tikėjosi, kad jį kažkas išgirs, bet jį išgirdo. Ne? Jėzus Kristus irgi pasiaukojo, tai yra tokie pavyzdžiai. Bet jeigu tu gyveni pasaulyje, kuriame tu nelabai supranti, kas yra tas dalykas, kuris mus kaip lietuvius, kaip vakariečius, kaip tu sakai, vieni, nepaisant to, kad mes turim skirtingas nuomonės. Kas mus vieni, kas yra mūsų klijai. Jeigu aš, supranti kaip, aš manau, kad žmogus, žinodamas, kad jis pasiaukoja už Lietuvą, kurią visi myli ir kurie jį neš ant kalno, ant rankų, neš ir gėdos jam giesmės ir niekada jį neužmirš, tai padarytų laisvai. Bet man atrodo, supranti, kad mes gyvename pasaulyje, kuris yra praradęs tą momentą, praradęs tą žinojimą, o dėl ko mes galėtumėm išeiti kartu ir susikabinti už rankų. Su vatnikais mums neįmanoma, bet ten koks nors antivakseris ir intelektualas, ne? Tosme, vienas apie mokslą, kitas sako ne, vienas tradicinių, kitas netradicinių pažiūrų lietuvis, dėl ko mes vis dar, net tikėdami jau bendrą dievą, galėtumėm susikabinti ir nebijoti tankų, kurie važiuoja į mus. Nebijoti stovėti be ginklų ir jeigu kas numirti dėl to, kad mirtis nėra pats blogiausias dalykas. Mirtis yra geriau už gyvenimą vergijoje. Mirtis yra geriau už žiūrėjimą, kaip tau brangi žmonės privartauja. Mirtis yra geriau, negu žiūrėti, kaip rusai važiuoja per tavo namą su buldozeriu. Už daug ką geresnė. Bet jeigu mūsų idėja yra nauda, jeigu mūsų idėja yra gerovė, materialinė tokia, toks komfortiškas gyvenimas. Tai vadinasi, mums, Lietuva nėra tada svarbi. Tada mes susikraunam manatkes, susidedam visus pinigus ir važiuojam ten, kur, tipo, jų nėra ir toliau stengiamės gyventi patogiai. Tai vat... Dalį galbūt taip yra. Ar mes, Robertai, pabaigai noriu išklausti, ar mes turime tos 5 metus, 7 to saugaus dar gyvenimo, kaip prognozuoja kai kurie ten aukšti generolai, ar tai būtų ten vokiečių, ar būtų švedų, ar ten lenkų, ir mes dar esam kol kas saugus ir galim čia bandyti dar pasirengti tam karui prieš Rusiją galimam? Provokuoji mane? Aš dabar skaitau, garsinu savo seną knygą apie Trečiąjį Reichą, galima subtekę paklausyti ją arba paskaityti. Tai ten Hitleris, daro tai, ką dabar daro Putinas. Ir jis, paima Čekoslovakiją, paima Austriją, jau kai paima Lenkiją, jau jo generolai trina rankomis ir sako, prasprūdom, ten vakarai nieko nedarė, mums nieko čia viskas praėjo. Lenkija nugalėta, čiki-piki, viskas ramu. Dabar jau nebereikės čia nieko daryti. O jis jiems kitą dieną sako, paruoškit planą Prancūzijos užpuolimui. Generolai imasi už galvų, Ar jis išpratėjo tos Čia, milijonas vokiečių gali žūti tokiam kare. O jis jiems sako, gali žūti milijonas vokiečių. Bet aš mačiau tuos kirminus vakaruose. Jie yra beviltiški, jie yra silpni. Ir jeigu jie, aš manau, kad jie net nekariaus normaliai, bet jeigu taip, jau jie sugebės sukariauti ir nužudys milijoną vokiečių kareivių, mes atlaikysim. O vat, kai mes nužudysim jų milijoną, jie neatlaikys. Ir dabar žiūrėkit situaciją, Hitleris sako savo generolams, yra tokia. Tie mūsų priešai yra beviltiški tasme. Jie yra įsikabinę taikos, pacifizmo ir naudos ir daugiau nieko. Todėl mes esame stipresni. Aš turiu autoritetą, kokio neturėjo nei vienas vokiečių valdovas jau seniai. Tasme. Ir šitą reikia išnaudoti dėl to, kad bet kurią akimirką mane gali nušauti koks nors psichopatas arba lunatikas. Galų gale aš galiu numirti, nes esu jau pakankamai čia ilgai gyvenantis pasaulyje. O ne? Ir todėl aš jums sakau, mes viską darysim kiek įmanoma greičiau, ne lėčiau, o greičiau. Tasme, jis norėjo net, karas tas prasitęs 40 metų gegužė, bet jis norėjo 39 metų rudenį jau dar tą padaryti. Tai negalima, aišku, dėti lygybės ženklo, bet man istorija rimuojasi. Aš ją skaitau pagal dalykus, kurie yra nutikę. Ir tie žmonės elgiasi pagal tam tikrus šablonus. Ir man atrodo, kad Putino visa minčių eiga yra lygiai tokia pati. Europa yra beviltiška. Laikas veikia
ne jo naudai. Tasme, šiaip Rusija perėjusi į sekinamojo karo fazę ir tokią būseną, skirianti 40% biudžeto savo kariniams reikmėms, tasme, jinai gali kariauti ilgai. Problema yra, tasme, gali neskubėti, ne, bet problema yra ta, kad Putinas nori kažką laimėti, o jo gyvenimas yra nebegalinis. Tasme, jisai tiksi ir jisai žino, kad jisai tiksi kažkur tai prie pabaigos. Todėl aš manau, kad bus karas greičiau, negu kad mums atrodo. Aišku, žinai, sąlyga tam, tipo visi galvoja, kad sąlyga tam yra, žinai, Ukrainos pralaimėjimas, kad Ukraina yra tas bastionas. Kol Ukraina kariauja, mes galime jausti saugus, ar ne, Rusija nepajėgi. Bet aš ir dėl to abejoju, žinok, nes Rusija dabar perina į tą būsiną, kada jinai gali 100-200 tūkstančių kareivių paruošti per metus. Jeigu mes neturim kariuomenės, kurie gali atlaikyti, jie gali dislokuoti tiesiog papildomą armiją šalia Baltijos valstybių pasienio. Jie gali, supranti kaip, jeigu aš būčiau Putinas, ne, tasme, ašgi nesiruoščiau karui su visu NATO ilgalaikiam, ten, žinai, tipo 5 frontais ten ir visa kita. Aš tiesiog, jeigu jie pultų Baltijos šalis, tai jie, žinai, ką pultų? Jie pultų Lietuvą dėl to, kad jiems reikia sujungti Kaliningrado šitą koridorių, suvalkų koridorių uždaryti. Jiems reikia tik Lietuvos. O kai jie pultų tik tai Lietuvą, labai didelis klausimas, ką darytų visi kiti. Ką darytų Estai, Latvijai, Lenkai, ne? Ką darytų. Ir yra toks šansas, kad niekas nieko nedarytų. Jie susitvarkytų, tai ką susitvarkytų. Tik tai tą gabaliuką. Ir tai po gabaliuką. Jis gali padaryti eskalacijų žymiai greičiau, negu kad mums atrodo. Todėl, tasme, čia, žinai, aš nenoriu nei žmonių gazdinti, nei panikos kleisti ten ar kažką, žinai, tasme, nes aš nesu ir aiškiai regys. Galima visą tai, visu to netikėti, bet aš turiu nuojautą, kad jeigu tik tais bus galimybė, jie stengsis padaryti viską kaip įmanoma greičiau. Tai yra priežastis, dėl ko mes turim viską padaryti kaip įmanoma greičiau. Ir demokratija netinka kare. Tasme, jeigu dabar surenktumėm balsavimą Lietuvos mastu, ar verta čia mums kažką daryti ar ne, greičiausiai nedidelę persvarą laimėtų tie, kurie sakytų, neverta čia. Žinai, ypač jeigu įvardintum sumas, kiek reikia pinigų skirti. Nu, dar yra kokių nors kitų, kurie laukia išvaduotojų čia ateinančių, gal, žinai, ten. Ir demokratija negali kariauti. Demokratijos sistema netinka karui, todėl reikia mums tų, kurie priminėja sprendimus ir daro jų įgyvendinimą greičiau, negu spėja čia reaguoti viešoji nuomonė ir visą kitą. O man pritaritam, kad NATO, tai yra, kad Rusija gali pulti Lietuvą, ar nesutarbu, kurią kitą čia valstybę šalia esančią, ir dėl to, kad NATO dabar yra silpnesni, negu bus po 5 metų. Nes dabar po tai truputėlį atsisuka tas mąstymas, kad reiktų stiprinti tą gynybą. Būt. Bet tai užtrunka. Ir tai dabar būt. Yra NATO silpnesnis, negu bet kada turbūt bus ateity. Tai aš sakau, tasme, visas paketas faktorių yra už tai, kad jiems apsimoka daryti viską greičiau. Ne lėčiau, ne vėliau, ne kada nors, ne po 5 metų, o tiesiog dabar, kada tik jis bus įmanoma. Tai pats blogiausias scenarius yra šių metų ruduo. Pats greičiausias scenarius yra šių metų ruduo, Amerikoje rinkimai, čia Baltijos šalyse karas ir tada... Dažnai demokratinė vakarų žiniasklaida nesugebėtų apsispręsti, iš tikrųjų, žinok, būtų, manau, kad Amerikos rinkimų peripetijos vis tiek populiaresnės Amerikoje, negu tai, kas vyksta pas mus, žinai. Tai čia yra demokratijos pasaulis, viskas yra jame pagal viešąją nuomonę, kurią įdomu tai, kas įdomu. Gerai, tikėkimės, mes abu, manau, tikėmės, kad tu klysti. Jo. Ir tai neišsipildys. Bet aš tikrai norėčiau, kad niekas neišsipildys, bet, žinai, kare yra svaras, ten vis man primena tą tasme. Mes ruošiamės, sakom, duok Dieve, kad niekada, bet būkim pasiruošę. Tai mums reikėtų irgi pereiti, žinai, į tą kareivišką būsiną, kurioje tu esi, žinai, parengties būsenoje su viltimi, kad tai nenutiks. Bet ta viltis tavęs niekaip nenuvedo nuo to, kad tu esi nepasirengęs. Viską mes su pasirengęs. Viską mes su pasiruošęs. Net numirti, jeigu reikės. Dėkui tau, kad atėjai.